Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponė E. Ir jūs, ponė E, norite sužinoti dėl santykių su dabartiniu draugu, dėl santykių su buvusiuoju ir apskritai apie svarbias savo gyvenimo sritis, ar svajonės išsipildys, ar darbe kažko pasieksite ir taip toliau. Prognozę žiūrėsime metams maždaug plius minus, kokie įvykiai dėliosis jums per metus. Taigi pirmiausia, žiūriu situaciją su dabartiniu žmogumi, su kuriuo jūs gyvenate, ką jisai masto. Kažkodėl tai jisai patenkintas, jam patogu. Atkreipkite dėmesį, kad jisai nepradėtų piknaudžiauti, vartoti alkoholio per daug, per dažnai. Kitas dalykas, atkreipiu dėmesį, kad jo galvoje yra kažkokia tai slapta moteris. Jam rodo dėmesį, matyt, kažkur moteris dar viena, arba jisai kažkur palaiko ryšį su moterim. Bet kol jūs bendraujate su savo buvusiuoju, ten susirašot, sako, draugiškai, tol jisai irgi galbūt draugiškai kažkur žvalgosi arba kažkokia moteris jam merkia akį. Mėnulis kartu su ugninė karalienė rodo kažkokias paslaptis. Mėnulis slepia. Tai vat jo galvoje yra paslėpta kažkokia tai moteris. Gal jinai jam rašo. Gal jinai kur nors darbe ten sukinėja. Apsižvalgykite, atidarykite akis plačiau. Jo jausmai. Nežinau kodėl, bet iš jo pusės nebėra gilių tikrų jausmų. Jis kažko tai suvaržytas yra. Galbūt kartais ir apsižodžiuojate. Ginčiajatės, apsižodžiuojate. Toks atrodo, kad jūs norit, nenorit, dabar kartu turit būti. Ar tai dėl bendro būto, dėl kažko tai ne jausmai, o toks kaip priverstinis buvimas kartu. Bet to jam dėl kažko tai dar tas buvimas kartu yra patogus. Pažiūrėkim, dėl ko jam patogus. Dėl sekso, dėl intimumo. Ir dėl pinigų. Nežinau, kodėl dėl pinigų patogus. Gal todėl, kad jūsų išlaikyti nereikia. Jis jūs gali išnaudoti. Gali išnaudoti va, seksualiai, finansiškai. Tai jūs sakėte per pusę, ar nemokate viską. Nu tai va, jis jumis naudojasi seksualiai ir jūsų net neišlaiko. Tai va, gaunasi, kad jam už tai tas ir yra patogumas. Seksualinis patogumas, finansinis patogumas. Dabar su finansais. Kodėl jūs kartu ėmėte tą butą? Vėl bendra, kaip bendrai. Bendra šeima. Moters finansai, jūsų finansai. Vat meilužė, vat čia meilužės korta, kaip meilužės finansai. Našta, kad jūs turėjot prisimti kažkokią tai naštą. Gal kitaip jam nedavė? Gal jūs turėjot abu kažkokius banko įsipareigojimus imti? Ar būtų jam vienam arba jums vienai davęs bankas? Labai nedaug. Labai nedaug. Matyti abu pamatyti kažkokią ale naudą, bet iš tikrųjų aš čia jum asmeniškai naudos nematau. Šioje visoje situacijai nauda yra vyrukui, o ne jums. Pažiūrėkime, kokie yra jo planai dėl jūsų. Kokie yra jo planai. Kažkokia vėl finansinė pagalba, vienas kitam pagalba. Pagalba ir jūs. Finansinė pagalba. Nu, jisai sakau, jis siurbia iš jūsų energiją. Naudojasi jumis. Va tokia situacija susidaro, jūs jos nema. Ir vėl pinigai. Bankas pinigai. Įsikibę vienas į kitą, tą pinigą mokat ir viskas.
Tai va, įsivaizduokite, kaip jam patogu. Per pusę mokate ir dar šalia esanti moteris galbūt namus aptvarkote. Ir dar seksas yra ir ne už ką mokėti nereikia. Oi, kaip patogu. Pagalvokite apie tai. Kortas rodo, kad jūs esate įkliuvusi, kur nereikia. Jūs esate išnaudojama ir jūs to nematote. Mėnulis tai yra tamsa. Mėnulis tai yra sumišusi emocinė būsena. Jūs to nematote, ką reikia pamatyti. Nematote. Dabar jūs klausiate, ar būsite su juo laiminga. Pažiūrėkime. Jūs meilužės vietoje esate, vėl krenta paslaptis ir meilužės statusas. Jūs esate, nu galima tą meilužę pavadinti kitaip, draugė. Nu ir kas iš to? Jūs neturite nei jokio tikro rimto statuso. Jūs nesužadėtinė, vestuvių data nenustatyta, jūs ne žmona. Jūs esate, meilužė. Kaip meilužė? Draugė. Va, draugė meilužė. Draugė, su kuria jisai miega. O čia jisai? Čia, vat, kaip meilužė, o čia draugė. Draugė, viena iš draugių, su kuria jisai dabar miega. Vat ir viskas. Su kuria yra seksas. Tai vat tokia tai ir laimė. Vat čia tai nuoga potencija, nuoga seksas, grinai. Seksualiniai santykiai judu riša draugė, su kuria jisai miega. Dar kartą sakau, kortas taip apibūdina. Ir ar jūs esate su juo, būsite su juo laiminga? Jūs nebūsit su juo laiminga, jūs jau dabar, kortos rodo, esat su juo nelaiminga. Va. Jau dabar jūs esat su juo nelaiminga, todėl net klausimas, ar būsiu. Jūs dabar nesat laiminga, jūs jau esat su juo nelaiminga. Jūs jau esat išnaudojama, jūs esat prastoj padėti. Jūs neturit jokio statuso. Jūs esat kaip meilužė per brūkšnelį draugė. Ir apie jokią laimę čia nesimato kol kas niekas. Ką jūs mastot apie jį? Jūs mastot, kad jūs esat šeima. Esat arba būsit šeima. Neva, suprantat? Jūs net nenorit pagalvoti, kad jūs esat išnaudojama ir kad jūs esat meilužė statusė per brūkšnelių draugė meilužė. Jūs įsivaizduojat, kad nu neva čia mano jau yra vos ne kaip vyras. Neapsigaukit, taip nėra. Jūs neturite jokio statuso. Jūs tikitės. Va, ateitis ir oficialūs dokumentai su šeima. Jūs tikitės, kad ateityje iš jūsų gausis šeima oficiali ir kad jūs pagaliau turėsite statusą. Ar jūs turėsit? Oi! Ilgai laukius dar palauk, kaip sakoma. Mes žiūrim kortas šiems metams, tikrai ne. Žvaigždė nukelia kortas su viltimis. Labai ilgai, iki 6 metų gali ištemti kortą. Ir čia toliau rodo pabaigą. Jūs galite su juo išgyventi vildamasi. Jeigu jūs va temsit taip, išgyvensit 5 dar 6 metus ir po to santokos vis tiek nebus. Jūsų jausmai pačios jam. Finansai ir iliuzijos tam tikros. Jūs gyvenate su juo tam tikrose iliuzijose ir viltise, kad bus kažkaip tai. O nebus. Viskas yra finansais pagrįsta, finansiniais mainais. Tik pas jūsų pačią nėra tikrųjų jausmų. Žodžiu, toks jausmas, kad jūs gyvenate todėl, kad dabar jau reikalingi esate vienas kitam ir kad jau vienas be kito negalite. Ir dar priedo ne tai, kad pagalba vienas kitam teikiate, jisai dar galima pavadinti jūs dar ir išnaudoja. Išnaudoja kaip moterį, kaip merginą, kad gautų intimumą, jums nesuteikdamas jokio statuso. Ir jisai nesiruošia artimiausių metų to daryti. Nei vestuvių, nei sužadėtuvių šiais metais nebus. Net kitais nebus. Ką jums daryti? Kažko tai nepriimti. Skubinti. Jūs turite išeiti skubinti, bet ar jisai
Ne, jisai tai geriau susiras tada linksmą gyvenimą su kitomis, negu skubės į santuoką. Ne, jisai nesutiks. Jūs galite dar, aišku, griebti šiaudo, įteisinti santykius, bet nieko nebus. Nieko nebus. Jūs būsit su juo laiminga? O, vėl finansus rodo. Finansinius dalykus. Jūs turite labai įvertinti, ar jums nereikia permainų gyvenime. Šitas vyras neužsilaikys jūsų gyvenime visam laikui. Dabar pažiūrėsime. Jūs klausėte dėl buvusioje. Smalsu, sakote. Ar gali, rodomat, atsivertė netyčia žinias, skambutis. Nu, galite toliau su juo bendrauti, su buvusioju. Žinutėmis ar skambučiais kažkokiam priemonėm susisiekti. Bet žiūrėkim, ką jis įmąsto apie jūs. Jisai gal ir ne prieš būtų pasinaudoti kažkokiu tai nauju šansu su jumis, bet jisai jaučia, kad nu, kažkaip tai rado automobilį, kelionę arba valdymą situacijos kažkaip, ar tai jisai per atstumą toli nuo jūsų yra, kas čia yra, jūs negalite susisiekti gal. Jo jausmai. Jis suvokia, kad jūs esat su kitu, jisai matyt tą žino, kad jūs turite kažkokius įsipareigojimus. Nu, todėl jisai nesijima dabar jokių manipuliacijų, kad su jumis tenai labiau suartėti. Nors jisai nebūtų prieš prie tinkamų aplinkybių. Kad jūs būtumėt laisvi, patogi, čia pat. Manai. Na, jis galvoja, galbūt situacija gyveniška pasikeis, gal jums pavyks susitikti ir tada jisai galbūt ir ne prieš. Nes jo planai kažkokie tai yra su jumis susitikti. Trauka tebėra, seksualinis susidomėjimas tebėra. Šiuo metu jo jausmai yra kam nors skirti. Su kažkokia tai draugė irgi rodo kažkokią partnerystę draugė, su kuria turi intymius santykius. Tačiau jausmų nėra. Jisai šiuo metu nieko nemyli, tačiau intymius santykius turi su kažkuo. O tai panašiai kaip ir judviejų pora. Nėra aistros, nėra gilios meilės, bet intymus santykiai yra. O su buvusiuoju šansas nėra visiškai uždarytas. Ką jūs mąstot apie jį? Nu, jūs kol kas taip giliai irgi nesileidžiate. Nemėginate jo taip atvirai vilioti, kad galbūt atnaujinkime santykius. Bet jūs jo ilgitės. Bet jūs jo ilgitės. Jūs esate pasiilgusi jo. Norėtumėte su juo atnaujinti santykius ir galbūt slapta yra mintis, galbūt su juo norėtumėte šeimą kurti. Jūsų jausmai jam. Jūs praeitį, prisimenate praeitį, kokie jausmai buvo praeityje ir jūs mėginate šiai dienai tos praeities jausmus pasimatuoti. Nors čia krenta abi šeimyninės kortas, 10 taurių, 10 monetų, toks man pojūtis, kad jūs norėtumėte su tuo žmogu, vat su tuo buvusiuoju, jūs norėtumėte kažkokiu tai iš naujo rimtų santykių arba rimtos ateities. Toks vaizdas susidaro, kad jeigu jums leistų sukeisti vietom tos vyrukus, jūs juos mielai sukeistumėt. Ką jums daryti?
jums kortos pirmiausiai sako, jūs niekur nedingsite, turite turėti kantrybės. Bet kita vertus kortos sako, ir jūs turite gyventi savo gyvenimą ir džiaugtis gyvenimu. Nes jūs šiandien esat neteisingoj padėtyje. Kortos jau rodo, kad jūs jau šiandien nesate patenkinta tuo žmogumi, su kuriuo gyvenate. Todėl ir galvojate apie buvusįjį. Ar mėginti visai su juo atnaujinti santykius? Kortos sako, ryšį galite palaikyti. Bet tai irgi žvaigždės kortą nukelia į ateitį. Tai yra, vilčių galite nepamesti. Tačiau ar šiais metais gali susiformuoti? Ne, kol kas šiais metais ne. Šiais metais nesusiformuos vėl iš naujo jų dviejų pora. Tačiau jūs galite turėti tokias viltis, kad tai gali susidaryti ateityje. Bet ir vėl, tai yra toli. Todėl, kad jūs esate dabar šiuose santykiuose ir įsipareigojimuose, jūs negalite greitai iš šios situacijos ištrūkti, todėl žvaigždė nutiesė laiką su vienu žmogumi, lygiai taip pat žvaigždė nutiesė laiką su kitu žmogumi. Ką jums geriausia daryti? Jūs esate įkliuvusi į savo, žinot, tokius kažkokius, žiūrėkit, jūs perspektyvas kuriat neteisingai, jūs per greitai įkliūnat į naujus santykius, be jokių susitarimų, va suprantat, be jokių santokinių susitarimų ir įsipareigojimų, ir jūs tada pakimbate neaiškiam statuse. Net jeigu kortos rodo, jūs sugrįžtumėt atgal, net jeigu ten ir likimas sudėliotų palankias situacijas, kad jūs galėtumėte su tuo buvusioji susitikti ir vėl atnaujinti santykius, tai kortos vėl sako, soas, tai reikėtų vėl susitarimų. O ką mes veiksime kartu? Gerai, mes vėl susitiksim iš naujo. Ir kas toliau? Tai kiek laiko mes dabar susibėginėsim seksui? Metus 2, 6, 8, 5, kiek? Kokie bus mūsų santykiai, kokia santykių seka. Va, susitikinėsim kiek laiko. O kada bus sužadėtuvės, o kada vestuvės, o kokie planai, suprantate? Bet vyruko, atnaujinti santykius, kokie planai vyruko. Gudrus kažkokie. Gudrus pakybė, supranta, kad santykiai jau... Ar su kažkokia moterim reikės sugriauti santykius? Taigi jisai turi intimius santykius su kita moterim. Jau gaunasi kaip meilės trikampis, jau jūs būtumėt vėl neužtikrinta, grįždama su juo į santykius, kad jeigu jų dviem vėl nepasiseks santykiai, arba jūs nesutarsite, arba neturėsite kažkokio tai įvykių ir santykių kūrimo plano, taigi jo, kaip sakoma, atsarginė moteris irgi kažkur tai netoli. Jums nepavyks, jis persimestoja atgal ant kitos moters. Taigi jo gyvenime yra va kitos moterys. Intimus gyvenimas pas jį irgi vyksta. Santykiai vyksta. Ne pas jums viena vyksta viskas. Tai va, matot, kaip yra viskas sudėtinga be plano. Jūs turit būtinai suplanuoti. Vat jūs dabar gyvenate su dabartiniu be plano. Jūs su nauju norėtumėt atnaujinti santykius, bet irgi plano nebūtų. Tai yra pavojinga. Irgi gali niekas nesigauti. Tai gaunasi dabar, kad ir su to nesigauna, ir su to nesigauna. Kodėl? Todėl, kad nėra plano. Jūs pati leidžiatės save išnaudoti, ar kaip čia pasakyti, arba susitikinėti intimiems santykiams be plano. Vyrukams tai matau, viskas šitinka. Vyrukams tinka, nes jų iš ankstinis planas ir buvo su jumis turėti intimius santykius, viskas. Tai yra jų maksimum, ką jie norėjo iš jūsų gauti. Pas jos nei pas vieną, nei pas kitą, aš nematau tikslo, kad tai būtų šeima, kad tai būtų tvirta, kad tai būtų pagrindas, kad tai būtų vaikai, kad bendri pinigai, kad aš rūpinsiuos, kad tai bus mano vienintelė mylimoji, nepakartojama ir taip toliau. Ne, jų iš ankstinis planas yra intimus santykiai. Jie šitą planą pasiekia, matau, greitai. Jūs nuo savo plano, savo norų, kurių jūs nepareiškėte,
kur jūs ultimatumų jokių su sutarčių neiškeliate, jisai palieka paskutiniai vietoj ir iš vis nepasiekiamas. Va, kame yra didžiausia problema. Tai va, jūs šitą atkreipkite dėmesį apskritai, bet kuriuose santykiuose savo gyvenime. Ir šiuo metu jūs irgi turite labai gerai pagalvoti, kokioj jūs netikusioj padėti sėdite su dabartiniu draugu, kuris vestuvių nenori, vaikų nenori, nieko nenori. Tačiau gyventi su jumis nori, sekso su jumis nori, kad jūs ten kažkaip namus turbūt tvarkytumėt ar dar valgyt gamintumėt nori, kad jūs per pusę viską mokėtumėt nori. Nu, tai pati pagalvokit, kokio jūs esate kaip kažkokiam antram darbe, kaip nu, išnaudojama. Kortos aiškiai iš karto išnaudojimą parodyti. Bet aišku, aš nieko prieš gyventi, jeigu jums atrodo, kad taip yra gerai, jūs galite taip gyventi. Bet kortos prašo jūsų susimastyti ir nesileisti išnaudojamai, nes jisai yra kažkokioj tai pliuso pozicijoj, o jūs esat minuso pozicijoj. Dabar žiūrėsiu. Jūs klausiate, ar ko nors pasieksite darbe. Taigi žiūrėkime, ar šiais metais ko nors pasieksite darbe. Paslaptis sena schema, greičiausiai tai ne. Viskas bus pagal seną schemą ir kažkas tai panašiai viskas bus darbe. Konkurencija rodoma. Tai dar priklauso nuo kažkokios tai moters. Bus kažkokie tai sunkus jums įsipareigojimai uždėti. Finansus gausite ir bus naujas lygis, kažkas kitas. Jeigu norit ko nors pasiekti darbe, reikia imtis naujų veiksmų, naujo plano, naujo ar tai mokslo, ar apmokymo. Pasirinkimo klausimas, atrodo, žiūrint, kaip jūs pasirinksit, ką jūs turit pasirinkti. Nu, jūs turite išeiti iš tokios situacijos, kokioje esate. Jeigu jūs, pavyzdžiui, nieko nekeisit ten, nepereisit į kitą darbą, arba ten neisit mokytis, arba nu, neieškosit naujų galimybių, tai kortos rodo, ne, viskas bus pagal seną schemą ir niekas nepasikeis. Niekas nepasikeis. Jūs neturit būti pasyvioj tokioj pozicijoj, kokioj esate dabar. Jūs galite pasiekti tik tai tokiu atveju, jeigu jūs išeisite iš tos situacijos, kokioj esat dabar, pereisite į kitokį ir kitą lygį. Taip kortos rodo. Nu va, išmintis, matot. Išminčius. Išminčius. Išminties reikia semtis mokslo kažkokio tai. Laiko be to klausimas. Be to, kortas sako, kad pasiekti galite, bet ne per šios metus, matyt, reikia daugiau laiko. Laiko išminties įgauti kažkokio dar mokslo žinių, tobulintis, kažką daryti. Pasiekti galite, bet šiaip plaukiant pasroviui nieko nebus. Taip, dabar klausite apie svajonių išsipildymą. Jūs nenurodėte savo konkrečiai svajonių. Todėl svajonių nekonkretinsim, tiesiog pažiūrėsim, ar jūsų svajonės išsipildys per šiuos metus. Ribotos galimybės, ne, per ilgiau laiko, per šios metus niekaip neišsipildys, niekaip. Ir tai be to, kad artėti prie svajonės, jūs turite padaryti kažkokią tai auką, ar tai laiką aukoti, ar pinigus aukoti, ar sveikatą aukoti, kažką aukoti. Gal tai yra jūsų namai, gal nekilnojamas turtas, gal grįžim, gal koks verslas, kažkas, bet. Žinau, kad jūs visko emocionaliai norite greit, bet ne šiais metais. Kažkaip darodamas vyriškis. Arba vyriškis jums trukdys, arba vyriškis jums padės. Tai va, žiūrėkit, koks vyriškis gali jums padėti ir koks vyriškis jums trukdys įvykdyti savo svajones. Dabar pažiūrėkim, ar tos svajonės gali išsipildyti vėliau.
jeigu šiais metais neišsipildo, ar jos gali išsipildyti per ilgesnį laiką. Taip, per ilgesnį laiką jos gali išsipildyti vėl išminčiaus korta. Per laiką bus transformacija, pasikeitimas. Kas turi pasibaigti? Kažkas tai seno turi pasibaigti ir kas turi atsirasti noras, noras būti, va, va, nuo jūsų pačios viskas priklausys. Noras būti tokiai nepriklausomai, noras būti uždirbančiai, noras būti tokiai poniai, tiesiog ledijų, tiesiog turėti vos ne savo verslą, vos pačiai nieko neveikti ir tik tais iš kažkur pinigai eina. Bet yra noras nuo jūsų pačios korta monetų karalienė. Turės įvykti dideli pasikeitimai. Ir tai tam reikalingas laikas, kad svajonės išsipildytų. Dabar jūs klausėte, ar jūs grįšite gyventi į Lietuvą. Žiūrim, ar šiais metais grįšit gyventi į Lietuvą. Greičiausiai tai negrįšit, nes jums reikia pinigų, jūs taupot pinigus. Ir be to rodo kažkokia tai statiška korta, kad finansiniai reikalai jums neleidžia pajudėti iš vietos. Jūs greičiausiai turėsite likti toje pozicijoje, kokioje esate dabar. Ir tai yra susijęs. Na taip, jūs pririšta, vat kaip pakaruoklis. Jūs pririšta prie finansinės situacijos. Gal tai yra vat, dabar tas būtas, ta paskola, kurioje jūs dabar sėdite. Tai priklauso dar nuo vyruko. Toliau yra iliuzijos. Į Lietuvą negrįšit šiais metais. Tai yra ribotos galimybės tam. Jūs ir pati savęs nematot šiais metais. Kažkas mato, kad galite parvažiuoti. Bet reikia daugiau šeima jūsų. Kažkas iš artimųjų šeimos mato, kad galite pakeisti. Bet tam reikia daug jėgos, valios ir pasiryžimo. Viltis yra, kad grįšite, kai bus iš tikrųjų. Laikas nusikels. Reikės kantrybės dėl pinigų uždirbimo. Šiais metais į Lietuvą gyventi negrįšite. Pažiūrėkime, ar grįšite vėliau. Ar grįžite į Lietuvą gyventi vėliau? Ar grįžite į Lietuvą gyventi vėliau? Perspektyva yra įmanoma, bet kažkodėl tai dar priklauso nuo moters kažkokios. Kažkokia moteris jūs liūdins. Arba gal būsit priversta grįžti dėl kažkokios tai moters. Kol kas tai paslaptis kada? Ribuota viskas. Dėl šeimos norių kažkas kvietimai, norai. Tai neįvyks greit ir neįvyks lengvai. Kad jums grįžti į Lietuvą, rodo giminaičius, draugus arba šeimos narius, kurie turėtų šitą idėją palaikyti ir jums paruošti dirbą. Dėl ko grįšit, ką jūs čia darysit, kur jūs gyvensit ir taip toliau. Dabar paklausiu dėl namų kitoj šaly, kuriuos turite su banko paskola. Ką jums reikėtų daryti dėl jų? Nu, tai galvos skausmas jums yra. Galvos skausmas ilgą laiką. Matyt, dar ilgam jūs turite ten mokėti šitą paskolą. Jūs norėsite galbūt sugudrauti, gal norėsite kažkaip, kad jis perimtų paskolą. Net jeigu norėsite, jums tai padaryti greitai nepavyks, kortos rodo, kad tai bus užsitęsęs ilgesnis laikas. Tam reikės kantrybės. Toliau rodo šeimyninį gyvenimą, kurio jūs nebenorėsite su to žmogumi. Gali būti, kad jų dviejų santykiai arba bus tokie, kokie dabar yra pakankamai apatiški
ir jums, na, nelabai bus malonu su to žmogum, nu, suprasti, kad jūs privalote su juo būti, kad šeimininiai santykiai nesidėlioja, oficialų santykiai nesidėlioja, tai tie santykiai gali ne tik, kad tokie pat būti, bet jie gali ir blogėti. Viskas baigsis kažkokia duobė. Dabar pažiūrėkime, ar jums reikėtų išsilaisvinti kuo greičiau iš šitų santykių ir iš šitos paskolos. Taip reikėtų. Reikėtų. Ką jums tada reikėtų daryti kaip alternatyvą? Nebedaryti tokių pat klaidų. Kažką gudriai kitaip daryti. Po to jau nebeskubėti. Nebeskubėti su finansiniais įsipareigojimais. Nes bet koks panašus pasirinkimas bus klaida. Reikėtų nukelti keletų metų į priekį. Ir ką tada daryti? Jūs turėsite daugiau pinigų ir su vyruku, nei su jokiu, niekada daugiau finansinių bendrų neturėti planų. Turėti slaptus savo planus, tik asmeninius. Ar galbūt būtų Lietuvoj? Nu, tai yra ne dabar. Tai yra ne šiais metais ir ne kitais, tai yra ne dabar. Tai yra truputį vėliau jau tą klausimą galima pakelti, kur jums perbazuoti savo nekilnojamo turto pirkimo galimybės. Dabar jūs klausiate, kaip su finansais jums šiais metais? Gerai, žiūrim finansus. Nu, finansai riboti. Sunkiai uždirbami. Dar ir išleisti reikės ten, kur nebūtina. Išleisite, kur nebūtina. Galvokit, kur išleidžiat finansus. Toliau. Nu, jums kažkur išeina finansai, kur nebūtina. Ir magas yra manipuliacija ir mėnulis. Kaip dvi magiškos kortos. Atkreipkite dėmesį, jūs atrodo, kad esate, vat sakau, šeimininė tradicinė korta. Jūs įsivaizduojate, kad jūs esate kaip šeimoj kažkur užtikrinta, jūs iš vis esat neužtikrinta. Jūs iš vis esat prastoj pozicijoj. Jūs jokioj nesat šeimoj, jūs jokiam įsipareigojimą nesat. Jūs esat kažkokiam kaip vergijoj, kur vaidinate šeimą. Ne, finansiniai įsivarygojimai pas jūs yra ir šiaip finansai vaikšto neteisingai. Va, vyriškis, laukimas pinigų arba kantrybė pinigams, paslaptis arba meilužė, kom viskas baigysi, iliuzijos. Ten, kur jūs dedate, leidžiate pinigus, tai yra iliuzija. Rezultate jūs nepasidžiaugsite tuo, kur jūs išleidžiate pinigus. Toliau, draugai, klausite apie žmonės, apie draugus, kurie jūs supa. Draugai, linksmas laiko leidimas, tačiau kordo sako, arba reiks apriboti su kai kuriais, arba patarimas yra apriboti. Naujos idėjos kažkokios, tai turi pasibaigti su draugais. Su kai kuriais draugais, korto sako, pamažės santykis arba užsibaigs. Bus draugų, tarsi su draugais kažkuriais situacija, kur jūs nematote, kad draugai jūs nuliūdins. Žodžiu, ar tai paves, vat bus kažkokia situacija, kur jūs nuvils, nuliūdins. Tai gali būti kažkokia tai moteris. Moteris slapta gal kažką kalbės. Nu, kažkokia tai moteris. Atsiskirsite nuo kažkokios tai moters. Nuliūdins draugė moteris. Viltis dėsite į kažkokį vyriškį, galbūt draugą.
toliau velnės. Kiti mato kaip priklausomybė kažkokia tai nauda. Kam viskas baigsis? Kažkoks tai vyrukas. Perspektyvoje. Gal naujas draugas, arba gal išliks kažkoks tai vyrukas. Suprantat, per tą laikotarpį kažkokia tai draugė moteris jūsų akise kris ir jūs ją nusivilsite, o kažkoks tai vyrukas jūs palaikys ir jūsų akise pakils, kaip tikras draugas. Va tokia situacija matosi su draugais. O to šiaip žmonės klausėt, gerai, ne draugai, šiaip žmonės, galbūt kaimynai, galbūt bendradarbiai, gal dar kokie nors žmonės, su kuriais esate priversti bendrauti. Kaip šita. Ir vėl pas jūs labai, labai krenta atsiskyrėlis išmintis ir laiko klausimas. Permainingi žmonės, bus permainingi santykiai kažkokie. Įvairūs permainingi santykiai. Ir vėl neiškumai paslaptis, intuityviai galbūt jausite jūs juos. Mėginsite prisitaikyti, jie mėgins prisitaikyti prie jūsų. Ir vėl atitolimas kažkoks. Arba pabaiga bendravimo su kai kuriais žmonėmis. Kaip jūs matote. Irgi iš tolo matote, nesistengite labai bičiuliautis. Kaip kiti mato, jūs mato irgi. Vat, jūs matote kaip žvaigždė tos žmonės, tie žmonės jūs kaip saulė. Žinot, saulė irgi yra žvaigždė. Tai vieni kitus laikotės atstumo, tai yra gerai. Viltis baimės. Kad neiškiltų kokių nors reikalų, kurie būtų susiję dar su kažkokiom įstaigom. Bet tai gali nutikti, kad jūs turėsite tam tikrų, kažkokie tai reikalai, kvitai, sąskaitos, parašai, leidimai. Kad jums teks su tai žmonėmis bendrauti dėl kažkokių tai dokumentų. Tai bilietai pasai, visokie tai reikalai, nuomos sutartis, dar kokie. Gal parduotuvių čekiai pirkiniai, jūs bendrausite tai žmonėmis per oficialius reikalus ir dokumentus. Medicina, ten dar kažkas. Viskas baigsis. Viskas gerai, kantriai lauksite ir stebėsite tiesiog. Tai viskas gerai, jūs bendraujate geru atstumu šiaip su žmonėmis. Ir tada, kai reikia, dalykiškai, rodo dalykiškai, ir tai yra neblogai, neblogai. Ir pabaigai pažiūrėsiu jums kortų patarimą. Kortų patarimas. Į ką jums labiausiai reikia atkreipti dėmesį, į permainas savo gyvenime. Jums krenta likimo ratas. Jums reikia šiais metais padaryti kažkokias permainas, kurias būtų paveiktų sėkmingai jūsų gyvenimą. Gal jums reikia pervažiuoti, gal jums reikia pakeisti, gal jums reikia visai pasukti savo likimą kitą linkmę, kad viskas pasikeistų. Va, kažkokie nauji susitarimai, nauji sandėriai, nauji pasimatymai, nauji žmonės, galbūt nauja meilė, naujas darbas, naujas mokslas, nauja gyvenamoji vieta, gali būti daug kas. Bet jūs turite kažką tai pakeisti. Tai atkreipti dėmesį į permainą savo gyvenimo, kurios reikalingos yra. Jeigu jūs nepadarysite, neišmastysite, kokios geros permainos atneštų sėkmę jūsų gyvenime, tai jūsų gyvenime gali nutikti permainos, kurios gali pabloginti jūsų gyvenimą. Nesėkmės gali atnešti. Suprantat, kai likimo ratas sukasi aukštyn, viskas gerai, o kai žemyn, viskas blogai. Taip va, šiaip abi tos kortos nepranašauja problemo, bet mes žiūrim čia, į ką atkreipti dėmesį. Į permainas, sandorius ir susitarimus, kurie jūsų gyvenime bus per ateinančius metus. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, mėla, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.